Sveiki, mėlyje draugai, followeriai, gal ir heiteriai prisijungia. Visų pirma, labai dėkoju už sveikatingumo komentarus. Po mano pusiau asmeniškais video padiskutavome apie pelyno naudą. Paaiškėjo, kad pelynas ne tik žarnyną gydo apskritai didžiasias bakterijas. Tai labai jums ačiū, tai daugiau, sakant, naudos nei iš draugo šeimos, iš interneto savo followerių ir komentatorių. Visiems jums rūpi, ką rašo ten Lietuvos rytas nuo ryto ir kuo skiriasi fosforo bomba nuo aviacinės patekamosios bombos, nes aš prireikalo iš karto prie mūsų aktualiojo Azovstalio, Azovo ir baisiojo karo, kuris nepaskelbtas niekaip. Tai fosforo bombos patys žinome, kad yra draudžiamos naudoti ten, kur yra civilių. Tačiau, kiek aš atsimenu, kiek sekdavau Ukrainos įvykius, kur irgi vyko karas, turbūt su ta pačia Rusija 2014, ten buvo naudojamas panašios bombos, yra daug video, susiraskit. Ir ten šaudė, tai kas ten šaudė? Nežinau, kas ten šaudė. Tai gal čia glaistomi seni įvykiai, kai buvo iš tikrųjų naudojamas nelegalus ginklas. Dar prisiminkime profsąjungų rūmus, kur sudeginti gyvi žmonės. Ten irgi buvo mėtomi padegamieji užtaisai. O Kijevo rada išleido nutarimą, paaiškėjo, kad už šitus visus veiksmus niekas neatsako nei už Maidano policininkų deginimą, nei už tolimesnius deginimus. Tai dabar baisėjo okupantai rusai nieko nepranaša, jie kaip tik rašo, kad jie atstatinėja Mariupolį. Tačiau jeigu jie leidžia aviacinės bombas, jie apie tai dar prieš mėnesį sakė, kad jeigu ten iki tokios valandos tie niekadėjai neišeis, jie sulygins viską su žeme. Ir šiandien vienas žmogus diskusijų nuo kiaušinių, nuo vištų, prie krūtų, prie karo perėjom ir klausė, sako, kodėl jie tokie kantrus ir kodėl ten nesulygina su žeme. Sakau, vieną generolą gavo, gal daugiau ten generolų yra, gal kokia nors bomba atominė pavyzdžiui yra. Ai, tai sako, jeigu labai smarkiai puls, tai susprogs. Nu, tai susprogs, sakau, ir bus tada kalti rusai, o ne ukrainiečiai. Gal, sakau, jiems vis dėlto tų azovcų kažkiek tai gaila. Nors jie paskelbė, kad nečitožim dren ten šitus išgamas. Bet viso karo metu juos, net ne nacistais vadindavo, o nacionalistai. Nacionalistai, vieną kartą teroristais, bet dažniausiai labai neutralų paėmė terminą nacionalistai. Ir dar asmeniškai, grinai iš asmeninių pozicijų, kodėl netikiu, kad tenais sulygintų žemę šiandieną nori, labai didelė tikimybė, kad slaptoj bazėje yra visko. Ir virusų, ir bakterijų gali atrasti. Čia ne apie mediciną, aš neku, čia apie biosaugumą. Galit neskūsti, aš tik keliu prielaidą. Gali visko atrasti, gali atrasti slaptus kalėjimus su kaliniais, kurių ieško artimieji, draugai. Dėl to tokį objektą sulyginti su žeme visiškai neapsimoka, nes tu ir įrodymus visus palaidus. Tai dabar keliu tokią konspiracijos teoriją, už kurią Lietuvoje gali sėsti tą frazę pasakydamas, bet man panašiau, kad vis tiek, kadangi reikia įrodyti, kad Rusija atėjo ne į specialią karinę operaciją demilitarizuoti, denacifikuoti ir sustabdyti galimai suplanuotą karą ir galimai suplanuotus atominius pasprogdinimus, kaip pavyzdžiui, Zaporožė, nu jūs tai šito nepaneiksite, nes diena iš dienos buvo pranešama atominės saugos agentūroje situacija ir kaip rusai vos ne vos iškrapštė ukrainiečių 1000 su boje pripasais ir sprogmenimis iš reaktorių teritorijos. Ir kaip iki šios dienos iš 6 reaktorių 2 tik tai veikia ir niekas negali paaiškinti, kodėl. Tai dėl šitos temos tai užstringa visi, tik tai pasakai, kas ten įvyko Zaporožėje, neturi ką komentuoti.
reaktoriai dar išjungti, reiškia, neveikia 56% Ukrainos atominių reaktorių, čia prieš kelias dienas tikrinau. Ir kaip nebus oras plus 5, šiandieną jau visai nusivažiuosiu į lankas, bet tai čia viskas yra susiję. Šiandieną žmonės drebėdami pirko špygos didumą cukinijos daigus, kuriuos aš aišku daiginau lygiai mėnesį, šildydama langą. Aš ne tik langę juos daiginau, bet patalpą, kurioje yra langas, visą laiką mes kūrename, kad būtų 20-25. Nes iš lauko šalia šala, vieną kartą jie man vos nenušalo, tie daigai lange sėdėdami iš vienos pusės šildo. Šitoks šaltis naktį buvo. Ir žmonės drebėdami mokėjo po eurą už, nes, reiškiasi, prasidaiginti net neįmanoma. Nu kas ten būtų daigins? O lauke šalta siaubingai. Tai apie tai niekas nešneka, kad jeigu tu išjungi labai daug reaktorių, tai į atmosferą neprišaudo taršos, aišku, gamtai gerai, bet šiltnamio efektą sumažinti, kaip jie čia svajoja, sumažinsime planetos šildymą, irgi yra kenksmingas, pasižiūrėkit, kas darosi. Sodai tiesa žydė, nenušalo, bus gerai iš tiesų su obuoliais, bet su visu kitu bus blogai. Tai šito nuneigti negali, kad jie ir Černobylį kažko ieškojo. Ir Černobylį ukrainiečiai atjunginėjo elektrą ir rėkė, kad rusai padarys radioaktyvių atliekų talpų avariją, o atominė sauga ramino, kad ne, ten vandens užtenka ir minusas tada naktinis buvo pakankamai šalta ir nieko ten nebus. Ir sustabdė vat, kažkokius tai tokius negerus dalykus ir tai yra fiksuota iš tiesų atominės saugos agentūros ir šito nuneigti iš vis neįmanoma. Tik tai tie, kad rusai nesugebėjo to iškomunikuoti, nesugebėjo savęs pagirti. O atominė sauga, hebrytė, yra viršvalstybinės klausimas ir čia nėra nei gerų, nei blogų, nes atomas, kai kaltų jums visiems per makaulę ir mes esame labai labai netoli. Labai netoli. Ir mes tuoj prieisime per atominę energetiką prie mūsų mielosios sesės Suomijos, kuri Lenino dėka irgi gavo nepriklausomybę, kaip ir Ukraina, kaip ir mes Lenino dėka susikūrė valstybėlės. Ir Suomija tarybiniais metais palaikoma juokais pasityčiant 16 Tarybų Sąjungos Respubliką. Nes Suomijos valdžia bet kokį klausimą spręsti pirmiausia skrisdavo arba skambindavo į Maskvą. Ir mums siūlytas yra finišvai ir buvo žmonių, kurie buvo už finišvai, bet mes nuėjome radikaliu keliu. Kažkur tai va taip va nuėjome ir dabar drebame. Dabar mus kvies ginti parlamentą ir vyriausybę, bet mes bijosime išgazdinti karantino, blokpostų, kai negalėdavome išeiti iš rajono į miestą. Aš į parduotuvę turėjau eiti per blokpostą. Ir susitikau vieną kaimo girtuoklį, jisai 10 ryto ėjo pirkti šampano ir eidamas per blokpostą pasiūlė šampanskoje policininkams. Čia karantino kaip blokpostas, jie mandagiai atsisakė. O tokia buvo istorija. Tai nežinau, kaip čia reikės ginti tą parlamentą su vyriausybė, ar su kaukė, ar be kaukės, ar su dujokūkė, ar be dujokūkės, ar pas Šimašių reikės prašyti leidimo, ar reikės gepasio, ar reikės pažymos iš saugumo, kad nesi kažkokiam tai sąraše. Nu jau aš tai ginti negalėsiu. Šimonytė, aš iš karto atsiprašau. Jau aš, nu, niekaip. Nei aš leidimo prie vyriausybės stovėti gausiu, nei ką. Aš vargiai leidimą gaunu turguje stovėti, dabar tu norim, kad aš tave ginčiau prie vyriausybės, nu jau aš tavęs neginsiu. Tai va, nuėjome radikalių kelių, Suomenė nuėjo radikalių kelių, bet dabar pasakė, kad jau eis radikalių kelių. Ir šeštadienį draugas Putinas iš karto išjungė elektrą Suomijai, kas sudaro 10% tik tai Suomijos energetikos. Ir aš priminsiu, kaip Suomija ruošiasi šitam žingsniui. Šitam atsieit spontaniškam išprovokuotam Rusijos. Suomija kovo mėnesį, kovo 12 įsijungė olkiluoto reaktorių, kurį statė ten, nežinau, 20 plus metų.
Atominį reaktorių išjungė, dar turi vieną atominę, nuo kur pastoviai sklinda radiacija, dėl to ir žinau. Lys. Labai sudėtingas pavadinimas, mano video yra tas pavadinimas, aš iš lapelio skaičiau, nes neatsiminiau. O alkiluoto atsimenu, nes tai tiesiog vėlgi susijęs su brolio dingimu. Jisai kažką žinojo apie alkiluotą, tai tą pavadinimą jau aš žinau. Alkiluotas statė Rosatomas, tada buvo avarija, apie kurią nerasite išskyrus, kad aš vat iš brolio užrašų sužinau. Iškiasi, tai yra slapta informacija. Ir po tos avarijos sustojo visa statyba ir dabar tas reaktorius atsidarė praėjus. Jeigu 94-ais buvo avarija, tai kiek čia metų praėjo? Labai daug metų. Ir Ukrainos konflikto metu atsidaro tas reaktorius. Ir Ukrainos konflikto metu Ukraina prijungiama prie Europos tiekimo grandinių. Ir taip toliau ir panašiai. Tai dabar Lietuvos rytas nepraneš, tačiau susidarė įspūdis, o greičiausiai taip yra, kad garantija, kad valstybė nestos į NATO yra susijusi energetinė nepriklausomybė. Šimonytė sakys, kad priklausomybė. Tai yra energetinė nepriklausomybė, jeigu tau kaimynas tiekia ją nemokamai ten arba už centus. Nes Suomija seniai garsėjo, kad aš kai gyvenau Suomijai, mokiausi ten irgi radiatoriais su elektra apšildomi namai. Elektra apsišildo namus, nes elektra labai pigi. Viena iš Rusijos, o kita iš jūros, ten iš atominių eina. Dar gal tenais kažką tai kūrena, šiukšlės kažkur tai kūrena, ten irgi dar apsišildo. Lygiai tas pats su Ukraina. Kai Ukraina pasakė, mes norime į NATO, Rusija pasakė, aha, ir pasiėmė savo Zaporožės atominę jėgainę. Ir daugelis jūsų nesuprato, ką tai reiškia, bet neutralumas, jisai kainuoja. Jeigu tu sutinki būti karinę prasme neutralus, tu gauni kažką tai dovanų, va, objektą kažkokį tai. Kažkokius tai objektus, atominės, gavai dikai, o paskui tu sakai, aš dabar nukursiu gal atominį kokį ginklą ir dar stosiu į NATO. Nu ir Rusija tada gerai, okei. Okay. Suprantat, čia kaip gyvenime. Kad tu esi geras, visiems padedi, tai tie visi svoločiai įpranta. O tu geras būdamas, tu tikėsi, kad jie tau nekenks. Ir kai svoločiai tau pradeda kenkti, tu kartais aišku, kad gali atkliučilinti jiems elektrą. Neįsileisti daugiau jų niekada į namus, jeigu jie tau prišiko ten, pridirbo. Niekada, vat, suprantat, tu gali nukirsti ryšius netgi su artimiausiais. Tai čia lygiai tas pats įvyko, čia vyksta skirybos iš tikrųjų. Ir jeigu yra posakis, ta finish way ir dabar Suomija nori į NATO, dabar atkreipkite dėmesį, kaip Suomija nori stoti į NATO. Lygiai tai kaip Lietuva, be jokio referendumo. Reiškia, Suomija negali būti tikra narė, nes be referendumo ten tikrų narių netapsi. Suomijos parlamentas balsuos. Lygiai taip pat kaip Lietuva. Tai dabar man susidaro įspūdis, kad mano tas gimtasis nuostabusis NATO, kuriam aš ten pati neprašydama, bet priklausau, va taip gavosi. Tai mano NATO, kurį aš turiu teisę kritikuoti, nes šitie specializuoti kariai turi teisę sakyti savo nuomonę ir aš galiu sakyti savo nuomonę ir apie tą patį NATO. Kaip dabar man NATO atrodo? NATO panašus į Tarybų socialistinių respublikų sąjungos du projektą, kad jeigu tarybinė respublika nebenori šnekėti su Maskva, jinai gali tiesiog įstoti į NATO, ten nu, netikrų narių pavyzdžiui. O Ukraina de facto šiaip tai, patys suprantate, yra NATO netikras narys, nes visoje Ukrainoje yra daug NATO bazių. Azovas, aš jau praeitose video sakiau, tai yra specialus NATO projektas, tai nėra Ukrainos projektas. Ir Zelenskis to paties Azovo labai bijo. Ir apie tai buvo pranešta dar gerokai prieš šitą konfliktą. O Rusija Azovo ne tai, kad bijo, bet jie pasirinkę hibridinę taktiką, nes tai yra per daug pavojingas projektas, nes tai yra... Tai yra aukščiausio lygio paruošimas, iš tikrųjų.
Tai tiek, kad ir aukščiausio lygio manipulacija, kad juos apgavo ir paliko juos ant ledo. Bet smegenų plovimas toliau toks vyksta, kad jie vis tiek iš ten neišlenda. Nenori žmonės gal sėsti iki gyvos galvos, nenori atsakyti už nusikaltimus. Tai ir sėdi. Tai NATO tampa Tarybų socialistinių Respublikų Sąjunga 2. Dėl to, kad Leninas įkūrė visas tas respublikas, Leninas leido įsikurti visom tom respublikom, nes jeigu jūs paimsite žemėlapį, tai Suomija irgi buvo Rusijos imperijos dalis. Taip, pataisykite, jeigu klystu. Ir tautinė valstybė susikūrė dėl to, kad Lenino revoliucionieriai iššaudė caro šeimą. Ir paskui jau Tarybų sąjunga norėjo susigražinti tas žemės, bet nepavyko. Ir lygiai tas pats yra su Ukraina. Ukrainos ten tie gabalai suklijuoti, įkurti Lenino. Ir kai draugas Putinas apie tai pasakė, tai visi yra labai nepatenkinti. Ir Lietuva, kai susikūrė iš de facto vyriausybės ir iš, nu, vat, žemės toks likutis liko čia aplinkui. Irgi čia įsikūrė čia, Tarybų sąjunga, Baltarusija kažkokia įsikūrė, Lenkija atskira, nu ir liko va šitas gabaliukas ir jie irgi susikūrė, tai Leninas pripažino. Ir daugelis rašo, kad Rusija pripažino. Tai Leninas nebuvo Nikolajaus antrojo nei sūnus, nei anūkas ir nei jisai Rusijos vardu pripažino, iš tikrųjų ten visiškai kitaip vadinosi ta teritorija. Dėl to nors mes priklausome Tarybų sąjungai 2 ir mūsų tariamą teisę gins jėga, bet mums patiems reikėtų, vėlgi, aš kartoju kaip ir tam video, kurį gausiai žiūrėjote, pasižiūrėti juridiką, pasižiūrėti, kad mūsų teritorijėlės likutėje, kas liko iš LDK. Posėdžiavo pati save pasiskyrusi taryba, pats save pasiskyręs prezidentas. Smetona visą laiką buvo save pasiskiriantis prezidentas, niekas jo nerinko, niekada, abu du kartus jo niekas nerinko. Rinkti prezidentai buvo Stulginskis ir Grinius, o Smetona buvo nerinktas prezidentas. Va tokia, va, suprantat, tarpukario Lietuva labai įdomus buvo projektas ir labai dažnai rėkiama, kad Amerika nepripažino okupacijos, bet niekas nerėkia, ar Amerika pripažino Lietuvą. Ir mano bloge yra paviešinta mokslininko straipsnis, kad Amerika pripažino tik de facto vyriausybę. De facto vyriausybė reiškia, kad vyriausybė save pati pasiskyrusi ir šitą faktą labai smagiai radau profesoriaus Eitinto knygose. Siūlau skaityti knygas, šviestis, nes taip dabar važinėjo liaudies kontrolė, milicija, važinėjo po namus, spaudė netrukdyti rinkti pinigų ginklams į karą. Arestovičius pasakė, kad dėja Rusija nepaskelbusi karo. Į karą kovo 9 atvažiavo į namus, man liepė pasirašyti, kad nebetrukdysiu rinkti pinigų į ginklą į karą, o gegužės 9 dar vis karas nepaskelbtas. Ir šiandien mačiau, kaip požeminiai perėjų trikampiukas pažymėtas ir pažymėta priedanga. Tai naivu ir keista, nes 21 amžiui reikėtų šnekėtis, jeigu dar kartą sakau, jeigu Rusija nebepripažįsta Lenino, joks NATO su savo TSRS2 projektu negali priversti. Ir tu negali jėga priversti gerbti Lenino, vykdyti jo nutarimus, vykdyti didžiosios bolševikų revoliucijos perversmo protokolus, nes tai absoliučiai prieštarauja NATO visą laiką sako, kad neša demokratiją, kad yra už kapitalistinės, ane, vertybės, vakarietišką. Tai Rusija irgi turbūt jau yra ir to Lenino jie nepripažįsta, ne kartą pasakė ir jeigu nepripažįsta ir reikia šitą požiūrį gerbti ir reikės šnekėtis tiesiog. Arba tiesa, taip kaip Rusija nukariaus Lietuvą seniai buvo sakoma, aš dar prieš 4 metus girdėjau, kad niekas šiandien nieko bombarduoti, atjungs elektrą, atjungs dujas ir viskas.
Nu tai dabar visa tai ir vyksta. Ta atjungia tiesą, Austrija konfiskuoja Gazpromo dujų saugyklas. Nu, pagal kokią teisę? Aš dar prieš kelis metus mačiau, kaip Austrija pasitiko Putiną, nes buvo statomas South Stream'as. Gazpromas pastatė vamzdį per Serbiją, Vengriją. Vamzdis ateina į Austriją, pigi rusiška duja. Iš Krymo greičiausiai eina. Ir su vėliavomis, su orkestrais pasitiko Putiną Austrijoje. Austrijoje, kuri šiandien konfiskuoja tas saugyklas. Aš daugiau netęsiu. Aš tik noriu pasakyti, kad pasaulis visiškai išėjo iš proto, kaip aš supratau. Ačiū Dievui, kad yra sodinančių žmonių. Šiandien įsitikinau, žmonės labai sodina, labai perka daigus. Labai ačiū Dievui, perka vaismedžius. Yra, aiškiasi, sodybų atgijimo metas. Perka pati Vašenka, pardaviau serbentus, perka juoduosius avietes. Perka klasikinės tokias kultūras. Suprantat, nori žmonės gėrio, nori gražiai tradiciškai gyventi, o čia mus bando įvelti į kažkokį tai čia karą, čia reikės. Aš tai jokios Šimonytės ginti neisiu, nes jinai visų pirma prisidirbo su ta gėpe, su skiepų politika, kai ten be leidimo negalėjai nueiti akinių vinuko įsisukti turėjai. Kad vinukai įsisukti turėjo važiuoti testuotis, tų dabar testavimo net centrų nebėra. Tegu jinai vienu žodžiu įvertina situaciją, kas ir dėl ko ją turėtų ginti ir kodėl jinai tapatinasi su Lietuva visų pirma, jeigu būtų kažkokia ekstremali situacija, gal geriausia jai nu, atsistatydinti, kad nereikėtų jos ginti ir dar labai lauksime tų žinių, kaip tenai su vyriausybės programa. Kažkaip labai didelė tyla, nes buvo projektas jos nepatvirtinti. Tai tiek.